Sveiki visi krepšinio aistruoliai Kėdainių arenoje. Mes pradedam tiesioginę transliaciją iš BetSafe LKL pirmenybių rungtynių. Lukas Aukštikalnis, tai tiesiog prilipęs prie jo Justas Tamulis. Čia Žanis Peineris krašte, turi laisvės ir Gintautas Matulis. Piniginė, buvo pasirodžiusi pranešimų, jog Kėdainių Nevėžis turi labai rimtų finansinių problemų. Čia Kšištofas Lavrinovičius pataikos. Vietų vienas ištemti Kėdainių Nevėžį ir būtinos komandos draugų pastangos taip pat. O čia Lesteris Metfordas. Sveikerskis. Darišius Lavrinovičius iškiša kamuolį Donatui Taroliui ir dabar ta dvigubos gynybos kaina. O dabar tada Sveikerskis. Štai taip. Budardas taikiai apie iš trijų taškų zonos. Dominikas Mavra. Peineris dabar iš kito taško metą ir dar vieną tritaškį bombą. Žanis Peineris pelno savo 9-ąjį tašką. Lietkabelis pralaimėjo Juventus komandai, kuri žaidė šešiese, o Gabrielius Maldūnas į kamuolį vagė jį ir deda iš viršaus. Lesteris Metfordas. Neblogai atstovi gynyboje Lukas Aukštikalnis. Puikų perdavimą iškišo Lesteris Metfordas. Lesteris Metfordas, Zacharovo tvirta užtvara, puiku, Lesterio Metfordo perdavimas, Džeimsas Mudardas atsidėkoja savo komandos draugui taškais. Taigi atrodytų, jog Lietkabelis turėtų terorizuoti Nevėžio baudos aikštelę, bet šiandien kol kas yra priešingai ir Nevėžį. Justas Tamulis, Aleksandras Zacharovas, Gintautas Matulis, Gabrielius Maldūnas ir Lesteris Metfordas, toks yra reikėtis krepšininkas. Kšištofas. Vaidui Čepukaičių kamuolys ir šis žino, ką su juo daryti. Tamulis 5 sekundės atakai. Laisvas Justas Tamulis tiesiai į rankas nusileido kamuolys ir nusileido į krepšį iš trijų taškų zonos. Donatui Taroliui mestas kamuolys į baudos aikštelę įkirtusiam Lietkabeliu gaudyti Neptūną šį sezoną. Tai yra žutputinis mačas. Džeimsas Mudardas pataikos. Metfordas prieš aukštikalnį. Dabar jau reikėtų prieš Metfordą visas pastangas gynyboje dėti, nes šis vyrukas dega. Kšištofo Lavrinovičių, dar Simas Jasaitis ten gelbės. Metfordas ir vėl trys taškai. Sekundės atakai, Lesteris Metfordas, proto linija, puikiai išmeta kamuolį Džeimsui Mudardui ir dar viena tritaškė bomba. Baigiantis atakai skirtam laikų taką. Metfordas iš toli, vėl trys taškai krepšyje, 30 taškų. Ir jeigu rytoj Alytaus Dzūkija pralaimės Vytautui, tai Nevėžis bus jau įdėjęs pusę kojos. Treneriai jau anksčiau nusprendė paspausti viens kitam ranką. 99-87 netikėtas rezultatas Kėdainiuose ir mačą iš... Čia jums komentaras Karolis Piškevičius, sveikinu su pergalė visus namų komandos sirgalius.